Aš stoviu ten, kur kadaise buvo vandenyno dugnas. Dabar vandenynas išdžiūvęs ir visi vandenyno kopos atsivėrė. Bet jei vaikščiosiu po kopas, vis dar gali rasti suakmenėjusių būtybių liekamų, ten pat, kur jos mirė. Taigi aš pasivaikščiosiu ir pažiūrėsiu, kokių įdomių dalykų galiu rasti atidengtame vandenyno dugne. Kai pradėjau savo žygį, pirmas dalykas, kurį radau, atrodo šiek tiek įtartinas, bet tai ne tai, ką galvojate. Tai iš tikrųjų yra kašaloto dantis, suakmenėjęs prieš daugiau nei 10 milijonų metų. Tada radau visiškai neįtikėtiną dalyką - gauruotojo raganoso dantį iš paskutinio ledynmečio. Šis raganoso dantis yra daugiau nei milijono metų senumo. Po to radau megalodono dantį. Tiesiog ant uolų gulėjo dar vienas labai įdomus radinys. Mažame griovyje buvo jūros vėžlio liekanos, o visi jo šarvo skydeliai buvo išsibarstę aplinkui. Atrodo, kad jos skeletą iš vienos krūvos atidengė erozija, o kaulai išsibarstė visur pilna vėžlio kaulų gabalėlių. Sprendžiant iš visko, šis vėžlys turbūt svėrė apie 45 kg. Nenoriu jo per daug trikdyti, paliksiu jį ten, kur radau. Paskutinis įdomus skeletas, kurį radau, buvo dar vieno kašaloto liekanos. Radau du stuburus gulinčius vienas šalia kito taip pat.